Gerą vakarą, kviečiu žiūrėti pirmadienio Marijampolės televizijos žinių laidą. Pradžioje anonsas, tai ką matysite. Karas Ukrainoje. Kokia gali būti karo baigtis, kaip mes turime reaguoti ir ko pasimokyti. Marijampolėje lankėsi Japonijos ambasadorius Lietuvai. Marijampolės kriminalistai sulaikė labai didelį kiekį kontrabandinių cigarečių. Odeta Willow pristatė jau antrą savo romaną Trečias kartas. Marijampolės šokių grupė Arabeskas paminėjo veiklos 25-metį. Rusijos vykdoma karinė invazija į Ukrainą kelia sumaištį pasaulyje ir nerimą žmonėms. Atsargos pulkininko Eugenijaus Vosyliaus teigimu, karą gali užbaigti derybos, bet reikalavimai turi tenkinti abipusės. Ar žadama vakarų karinė parama gali padėti Ukrainai pereiti į puolimą? Kokius rezervus pranašumus turi abi kariaujančios pusės? Ir ko mes galime pasimokyti iš šio karo? Apie tai eksperto įžvalgose. Medijose stebint žiaurius karo Ukrainoje vaizdus, belieka spėlioti, kas gali sustabdyti beprasmes žūtis ir šalies niokojimą. Marijampoliečio atsargos pulkininko Eugenijaus Vosyliaus teigimu, karą gali užbaigti derybos, bet reikalavimai turi tenkinti abipusės. Derybų privalo norėti abipusės. Ir tose derybose privalo būti keliami reikalavimai, kurie tenkintų abipusės. Ar dabar, reiškia, tie reikalavimai, kuriuos kelia Rusija, tenkina Ukrainą, ar tie reikalavimai, kurie kelia Ukrainą Rusijai, tenkina Rusiją, tai čia vėlgi, reiškia, mes pamatysim su laiku. Nes tuos reikalavimus, kuriuos kelia Rusijai, be abejo, Rusija Ukrainai nėra priimtini, o Ukraina, kada sako, reiškia, kad išeikite iš visų teritorijų, tai Rusija to nesiruošia daryti. Tai jeigu nepavyks derybomis, tai kas tada? Tada karas užsitęs. Karas užsitęs, gali būti taip, kad reiškia pereis rusai į kažkokias tai gynybines pozicijas. Deryboms prasidėjus tai 10 ar 14 dienų gal dar gali trukti, bet sakau, jeigu derybos nepavyksta, tai karas gali įsitęsti, kaip sakė ukrainiečių vidaus reikalų ministro pavaduotojas, sako, pusę metų, tai tikrai. Atsargos pulkininkas pabrėžia, iš vakarų siunčiami gynybiniai ginklai negali padėti Ukrainos kariuomenei pereiti į puolimą. Ta ginkluotė, kurią mes girdėjom, reiškia, prieš dieną bus suteikta, ar ne, tai yra prieš lėktuvinė gynyba arba tolimojo nuotolio prieš lėktuvinę gynybą, kurios Ukraina stokojo, ji gali padėti apsaugoti oro erdvę, gali numušti balistinės raketas, tačiau padėti kontrpuolime ji nelabai gali. Kontrpuolimui reikalingi visų pirma puolamieji ginklai, tai yra tankai, tai yra artilerija, tai yra aviacija, kuri remia pėstininkus ant žemės, tai vat būtent. Ar šių pajėgumų turi Ukraina? Ukraina, na, nepasakyčiau, kad labai turi. Va čia ir yra didžiausia bėda. Jeigu jie turėtų pakankamai pajėgumų, tai galbūt, reiškia, ir galima būtų kalbėti apie rimtesnės kontratakas ir sakykim, apie rimtesnį Rusijos atstumimą. Dabartiniu atveju Ukraina gali ir daro, reiškia, tokias mažesnio masto kontratakas. Mes matom šiaurės kryptyje, mes girdim apie tai, kas vyksta, reiškia, prie Charkovo. Tuo tarpu Rusijos pajėgos turi rezervų, tačiau turi ir keblumų. Jeigu mes pasižiūrėsim į nuostolius, tai Rusija patyrė didžiulių nuostolių. Jie praktiškai buvo sukaupę prieš karą, kada buvo aplink Ukrainą, tai taip skaičiuojama 450 kovos lėktuvų. Tai jie 25% jau yra netekę. Jie netekę beveik 50% sraigtasparnių. Jie netekę 440 tankų, kas jeigu mes lyginsime, sakykim, karą Afganistane, kuris truko beveik 10 metų, tai Rusija buvo praradusi 137 tankus.
jie netekę 1400 viršaus šarvuotos technikos vienetų, jie netekę virš 800 sunkvežimių ir taip toliau. Tai yra didžiuliai nuostoliai. Kita vertus, Rusija turi tos geležies, bet kaip aš sakau, reiškia, tą geležį reikia atvežti iš tolimųjų rytų, iš kitų karinių apskričių ir kokiam stovi ta technika. Ar ji, reiškia, naujoviška, ar ji senoviška. Kita vertus, Rusija jau pagal Ukrainą neteko virš 14 tūkstančių berods, ar ne, karių, tai tas netektis reikia papildyti. Rusija turi pranašumą ore, turi pranašumą, reiškia, raketų, kuriomis, kaip mes matome, atakuoja ne tik, reiškia, tas vietas, kurios yra sąlytėje su priešu, bet atakuoja ir Lvovą. Taip kad turi tam tikrų pranašumų, be abejo, skaičiai ginkluotės jų daug didesni yra, tačiau ne vien tik tai skaičiai, ne vien tik geležis lemia, pirmiausia, lemia ryštas, karių moralė ir noras kariauti ir žinojimas, už ką tu kariauji. Ukraina kariauja už savo žemę, už savo tėvynę. Už ką Rusai kariauja, aš nežinau. Šis karas moko visus. Europai suteikia šansą susivienyti pagalbai, žmonėms pateikia pavyzdį, kaip ginti savo tėvynę. Ir dar viena pamoka – ekstremalioms situacijoms reikia būti pasirengus. Informacijos yra labai daug, iš tikrųjų. Žmonės kartais sako, o iš kur mums ką sužinoti? Na, šitame amžiuje, iš tikrųjų, nueikime į mobilizacijos departamento tinklalapį, kur yra krūvos leidinių, kuriuos galima parsisiųsti. Galime pasižiūrėti krašto apsaugos ministerijos tinklalapį, vėlgi, kaip elgtis karo metu, kaip elgtis krizės metu, kaip pasiruošti. Na, iš tikrųjų, tikrai reikia tik tai noro. Natūralu, kad karas sukelia išgyvenimus ir neigiamas emocijas. Tačiau Eugenijus Vosylius patarė atidėti emocijas į šalį, nepanikuoti, o imtis racionalių veiksmų. Ar mums reikia ten tų 10 kg druskos, ar mums reikia cukraus, ar mums reikia tų kruopų, kurias kirmėlė suvalgys, tai pagalvokim, iš tikrųjų reikia turėti tam tikrų atsargų, bet jos turi būti absoliučiai pamatuotos ir racionalios. Na, Lietuva tikrai nekariauja. Mes esam NATO nariai, NATO yra pati stipriausia organizacija, kuri turi didžiulį pranašumą prieš Rusiją, kantrybės, susiklausimo. Jeigu jūs norite kažkuo tai prisidėti prie pagalbos Ukrainai, tai tikrai yra vietų ir yra, reiškia, būdų, kaip tą padaryti. Jeigu jūs norite išmokti kariauti, stokite į Šaulių sąjungą, į krašto apsaugos savanorių pajėgas. Na, o visiems kitiems palinkėčiau rimties, susiklausimo ir nekelkim panikos. Marijampolės savivaldybėje lankėsi Japonijos ambasadorius Lietuvai Tetsu Osaki su savo komanda. Susitikime su Marijampolės vadovais buvo pristatyta savivaldybė, ambasadorius supažindinta su verslo vystymusi, aptartos bendradarbiavimo galimybės. Japonijos ambasadorius Lietuvai Tetsu Osaki šias pareigas pradėjęs eiti spalio mėnesį atvyko pirmo vizito į Marijampolę. Ambasados komandą priėmė meras Povilas Isoda, kiti savivaldybės vadovai. Svečiams buvo parodytas filmas apie Marijampolę, pristatyta savivaldybė, bendradarbiavimo galimybės. Jie domėjusi Marijampolės savivaldybės išskirtinumu, verslo plėtra, magistralės vieba Baltika ar geležinkelio Rail Baltika vystymu Marijampolės regione, vykusiais kultūriniais projektais, kurie buvo rengiami su Japonijos ambasada. Mes labai gražiai turėjom ne vieną gražų projektą, kai kultūrinį projektą, ypatingai buvo kultūros metai, tai matėm tikrai galėjom iš arti susipažinti su Japonų kultūra. Smagu, kad ne tik tai kultūrinis dalykas, bet ir verslas, kad šiandien jūs aplankyti vieną iš tų verslų, tai labai smagu, kad daug kad tolimo valstybė, bet mūsų verslo ryšiai plėtojasi, tai tikrai leidžia tvariai mūsų bendravimą tikėtis, kad ateities bus stiprus ir naudingas abipusiai. Japonijos ambasadorius Tetsu Osaki dėkoja už galimybę apsilankyti Marijampolėje ir už didžiulę pagarbą iškeliant Japonijos vėliavą šalia Ukrainos.
Ambasadorius pabrėžė, Lietuva ir Japonija nėra tokios skirtingos šalys, kaip gali pasirodyti. Mes, kaip ir jūs, patiriame Rusijos grėsmę. Aš labai norėčiau, kad Japonai geriau pažintų Lietuvą. Nuo 2013 metų iki pandemijos vyko turiningas Japonijos ambasados ir Marijampolės bendradarbiavimas. Tikimasi, kad gyvenimas sugrįš į buvusias vėžes ir draugystės ryšiai tęsis. Dirbama, kad Japonijos įmonės užmegztų kuo daugiau verslo santykių su Lietuva, sakė ambasadorius. Susitikime taip pat dalyvavo Kalvarijos savivaldybės meras Vincas Plikaitis, kuris supažintino ambasadorių su Kalvarijos gimnazijos bendradarbiavimu su Japonijos ambasada. Susitikimo pabaigoje meras Povilas Isoda Japonijos ambasadoriui Tetsu Ozaki padovanojo knygą apie Marijampolę, pakvietė jį vėl apsilankyti ir planuoti naujus susitikimus bei kultūrinius projektus. Prieš susitikimą savivaldybėje ambasadorius lankėsi bendrovėje Mantinga, kuri nuo 2011 metų palaiko verslo ryšius su partneriais iš Japonijos. Šiemet minimas Japonijos ir Lietuvos draugiškų santykių šimtmetis. Marijampolės apskrities vyriausiasis policijos komisariatas skelbia apie sulaikytą labai didelį kiekį kontrabandinių cigarečių. Kovo 17-ąją komisariato kriminalinės policijos organizuoto nusikalstamumo tyrimo skyriaus pareigūnai, turėdami iš ankstinės informacijos, patikrinimui sustabdė du lengvuosius automobilius, kuriuos vairavo Marijampolės miesto gyventojai. Automobilių patikros metu jų bagažinėse buvo aptikta pusketvirto tūkstančio kontrabandinių cigarečių pakelių. Vėliau buvo atlikta ta minėtų asmenų bendrininko saudyboje esančioje Alytaus rajone, kur rasta dar beveik puspenkto tūkstančio pakelių kontrabandinių cigarečių. Iš viso iš nelegalios apyvartos išimta apie 7900 kontrabandinių cigarečių pakelių. Dėl įvykio pradėtas ikiteisminis tyrimas. Ikiteisminis tyrimas komisariate pradėtas siekiantis aiškinti ir sukčiavimo atvejį. Į pareigūnus kreipėsi 24 moteris, nurodžiusi, kad internetinėme portale rado skelbimą apie nuomojimą butą Šakiuose, tariamam nuomotojui pervedė 240 eurų kaip depozitą už buto nuomą. Nuvykus į sutartą vietą, namo tokiu adresu nerado. Su asmeniu susisiekti nepavyko, pinigai nebuvo gražinti. Vilkaviškio rajono savivaldybėje Patunkiškių kaime policijos pareigūnams patikrinus automobilį, prie kurio vairo sėdėjo 26 vyras, automobilio viduje buvo rasta dėžutė su joje esančia augalinės kilmės galimai narkotinę ar psichotropinę medžiagą. Dėl įvykio komisariate pradėtas ikiteisminis tyrimas. Lietuvos muitinė informuoja apie ribojamą eurobanknotų išvežimą į Rusiją ir Baltarusiją. Tiek fiziniams, tiek juridiniams asmenims yra draudžiama parduoti, tiekti, perduoti ar eksportuoti eurobanknotus į Rusiją ir Baltarusiją, net ir pateikus grynųjų pinigų deklaraciją. Taip pat ribojama gabenamų asmeniniam naudojimui skirtų eurobanknotų sumam. Fiziniai asmenys, išvykstantys į Baltarusiją ar Rusiją, asmeniniam naudojimui eurobanknotais gali gabenti nedidesnę nei 60 eurų sumą kiekvienam asmeniui. Jei muitinės darbuotojai nustatys, kad deklaruojama eurobanknotų suma viršyje išvežti leistiną sumą, grynųjų pinigų deklaracija nebus įforminama, o asmuo su eurobanknotais bus grąžintas atgal į Lietuvą. Marijampolės kolegijos lektorė Odeta Gloksnytė išleido ir marijampoliečiams pristatė jau antrą savo romaną pavadinimo Trečias kartas. Slapyvardžiu Odeta Vilau pasirašanti autorė sako, kad rašymas yra jo saviraiška, o ir pirmoje ir antroje lietuvių ir anglų kalbomis parašytose knygose tiesiog gyvenimas. Žodžiu. Pirmąjį savo romaną prieš 10 metų išleidusi Odeta Vilau, Marijampolės kolegijos edukologijos ir socialinio darbo fakulteto prodekanė Odeta Gluoksnytė, dabar džiaugiasi galėdama pristatyti antrąjį savo darbą, romaną Trečias kartas. Rašymas man apskritai yra saviriška, kaip kiekvienam žmogui ir ne, kokia nors kitokia jo ten, nežinau, hobis, dar kas nors, tai man savęs išraiška.
yra rašymas ir ta knyga gimė. Tiesiog, kad buvo toks poreikis rašyti, ne dėl to, kad norėjusi, kad kas nors skaitytų ar kas nors nupirktų, tai čia visai net nebuvo tokios intencijos. O antroji gimė todėl, kad rašysi po pirmosios labai sunkiai, bet norėjusi vis tiek ją kažkada išbaigti. Romaną trečias kartas anot autorės galima skaityti ir kaip pirmojo tęsinį, ir kaip atskirą romaną. Jame meilė, nuotykiai, gyvenimas. Ten yra tiesiog daug idėjų, ar tiesiog ten toj knygoj negali būti vienos idėjos nešančiosios, tai galbūt tai ir yra ir gyvenimo išgyvenimo balansas, ir teikmė rutinoje, kasdienybėje, ir meilės siužetas arba linija. Tiesiog gyvenimas knygoje. Pats knygos formatas neįprastas. Šis romanas, kaip ir pirmasis, yra lietuvių ir anglų kalbomis. Todėl jį gali skaityti ir lietuviai, ir užsieniečiai. Knygą autorė išvertė pati ir redagavo, ir viršelį sukūrė pati. Anot autorės, knyga švelni ir moteriška, todėl skirta labiau moteriškam skaitytojų ratui, tačiau tinka be abejo visiems. Autorės planuose jau ir trečioji knyga, taigi Odetos Vilau kūrybos gerbėjai jau turi ko laukti. Marijampolės kultūros centro šokių grupė Arabeskas paminėjo 25-ąjį gimtadienį. Tai nuolat atsinaujinantis šiuolaikiškas kolektyvas, daug koncertuojantis ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje. Kolektyvas yra išbandęs įvairių stilių šokius, nuo modernaus ir lietuvių liaudies. Jame šokusios merginos sako, kad tai neįkainojama patirtis visam gyvenimui. Marijampolės šokių grupė Arabeskas 25. Šis kolektyvas jau ketvirtį amžiaus savo puikiais pasirodymais puošia Marijampolės renginius. Grupės šokėjus džiugina ne tik Lietuvos, bet ir Lenkijos, Prancūzijos, Italijos, Čekijos, Danijos ir kitų šalių žiūrovus. Kolektyvas jau daug metų organizuoja šiuolaikinį šokį populiarinantį festivalį konkursą Vizijos. Visus 25 metus kolektyvui vadovauja ir šokius kuria choreografė Daina Misiukevičienė. 1997 metais pradėjo dirbti moksleivių kūrybos centre tuometiniam, ir tada mes įkūrėme merginų grupę. Taigi, tai dabar kaip suskaičiuojam, tai yra 25 metai, ketvirtis amžiaus. Tačiau Arabesko vardą mes pradėjome taikyti ir naudoti jį savo festivaliuose, koncertuose, jau tik tai už metų. Tai kitais metais mes turėsime kaip ir vardo 25 metai. Kolektyvas buvo šiuolaikinių šokių, bet šiuolaikinis šokis yra be galo didelė ir plati sąvoka, nes įeina daugybė žanrų. Ir visgi aš norėjau, kad kolektyvas būtų gana įvairiapusis, kad tai nebūtų vien tik tai tautinių šokių būrelis, kad galėtų išreikšti save, ypatingai, tarkim, yra modernus šokis, improvizacinis šokis, kada galime išreikšti savo jausmus, savo kalbą šokių, tai būtent mes rinkomės tokius šokius, kuriais galima kalbėti. Jubilėjiniame koncerte buvo pristatyti charakteringiausi repertuaro šokiai, kurie atskleidė įvairią pusį kolektyvo veidą. Neapsėita ir be premjerų, jų buvo dvi. O kiekvienas šokis, lyg mažas spektaklis, nagrinėjantis pasirinktą temą, kalbantis judesio ir daug pasakantis. Daina
Jasiukevičienė prisipažįsta, jau tiksliai nebesuskaičiuoja, kiek išugdė šokėjų arba šokį mylinčių žmonių. Į jubilienį koncertą susirinkusios buvusios kolektyvo narys sako, arabeske įgyta patirtis neįkainuojama. Man jis reiškia tokia mano vaikystės mokykla turbūt, kuri labai daug išmokė pasitikėjimo savim, disciplinos, sutinku gyvenimo drauge savo ten, tai kažkaip visada su malonumu grįžtu pas vadovę, aplankyti, pažiūrėti merginų ir gerą matyti, kaip auga kolektyvas. Labai daug emocijų telpa į tą šiuolaikinį. Tu gali ir liūdesį, ir džiaugsmą jame išreikšti, ir įvairią energetinę būseną, tai man atrodo dėl to yra smagiausia. Ne? Man asmeniškai tai buvo, nežinau, kaip asmenybės augimo etapas ir būtent vadovė padėjo šaukti tokiais asmenybėj. Ir arabeskas man iš tikrųjų suformavo labai daug draugių. Ir iki šiol mes esam sakrilę, pavyzdžiui, labai geros draugės. Palinkėčiau vienybės, nes kai susivienyji, tai gali pasiekti neįtikėtinų rezultatų. Ir iš tų rezultatų iš tikrųjų, nežinau, ateina daug, daug gerų emocijų ir jausmų. Ir o vadovei tai nenusto daryti tai, ką jinai geriausiai daro, nes tai yra neįkainojamas talentas. Marijampolės šokių grupėje arabeska šoka 27 šiuolaikinį šokį mylinčios šokėjos. Tai tiek informacijos paruošėme šiandieną. Ramios savaitės, sudie.